Sveiki, krepšinis net podcasto žiūrovai, klausytojai. Po šiokios tokios pertraukos vėl su jumis sveikinamės iš savo studijos. Ir čia šiandieną su jumis būsiu aš Tautvydas, mano kolega Airidas. Ir prie mūsų prisijungė iš Vengrijos visai neseniai sugrįžęs Tauras Jogėla. Sveiki. Sveiki, vyrai. Malonu. Tai Taurai visų pirma papasako, kaip ten atrodė ta sezono pabaiga Vengrijoje, kada jau sugrįžai į Lietuvą ir kaip apskritai viskas baigėsi ten? Tai labai įdomiai baigėsi, iš tikrųjų viskas staigiai taip įvyko. Sunku net suvokti buvo, kad padarom paskutinę treniruotę ir kad pasibaigsiu paskutinę treniruotę visą šitas reikalas sezonas. Tai tokios dviejopi jausmai tokie apėmė, kaip čia dabar grįžti į Lietuvą, ar skristi, ar ne, nes čia pasiskaitai internete, tai atrodo labai baisu tas virusas, bet ką nusprendėm su žmona pasilikti Vengrijoje, pralaukti visą karantiną, paskui tas karantinas nuo mėnesio prasitėse dar dviem, tai tris mėnesiukus taip. Tai tris mėnesius Vengrijoje buvo tiesiog? Jo, taip. Bet man asmeniškai buvo visos sąlygos sudarytos sportuoti, turėjau treniruoklių salę, turėjau salę krepšinio, tai žodžiu... Čia iš klubo pusės buvo šitas pasirūpinimas? Jo, čia iš klubo pusės visa iniciatyva buvo parodyta, tiek mašina buvo pratesta. Nu, žodžiu, sutartis mano buvo pasibaigusi, bet... Bet tai pertrauks rūpti, gal turi kontraktą ir kitam sezonui su jais, kad taip rūpinosi tavimi, atrodytų jau ir pasibaigus viskam? Dar negaliu atskleisti šitą. Dar negaliu atskleisti. Supratau. Visi tokie paslaptingi dabar. Klubas neleido. Klubas neleido, bet kaip suprantu, klubas iniciatyvą rodė, kad nori kad liktum ir suteikia sąlygas toliau sportuoti tenais. Taip. O kaip atrodė pats Vengrijos čempionatas? Nuvykai ten gana vėlai, kiek atsimenu, ilgai ieškojęs iš šį sezoną klubo. Kokį įspūdį paliko Vengrija? Kokį klubas paliko įspūdį? Iš tikrųjų, gerą įspūdį paliko. Tiek lyga, tiek miestas, tiek fanai. Kas įdomiausia buvo, kad bet kur atvažiuoji žaisti į kaimelį, į didesnį miestą, visada pilnos arenos. Kiek maždaug tai yra talpinant šio žmonių? Mūsų Šoprano arena apie virš 3000, jeigu susispaudusiu. Visada pilna. Nu, daugiau mažiau. Nes ten vyksta ir mes turim mieste ir moterų komandą, jo žaidžia Eurolygoj. Tai tiek moteris ateina palaikyti, tiek mus. Lygos lygis, aišku, ne LKL'as. Bet tikrai yra ką veikti. Va, tas pats Neptūnas buvo atvažiavęs prieš Falko žaisti čempionų lygoj, išvažiavo minus 24. Tai jau bratki išdė. O kiek yra klubų, kurie tavo manimo galėtų žaisti LKL lygyje? Šeši. Nes šeši klubai turi tikrai gerus biudžetus. Gali mokėti tikrai gerus pinigus. Dėl to aš turėjau ir iš LKL pasiūlymų vasarą ir iš Lenkijos, bet kažkaip norėjau palaukti kažko geriau ir nei pralošiau kažką palaukdamas 2 mėnesius, bet buvo labai sunku, iš tikrųjų pirmas kartas toks karjeroj, kad... Atsimenu, dar berods lapkričio gruodžio mėnesio ten interpas buvo, tu dar Tauragės sportuoji, nes kaip tik prieš nacionalinės krepšinio lygos rungtynės mečiau. Jo, aš pas tėvuką komandai, mano pirmas treneris ten vyriausias ir tėvukas, tai aš pasijungdavau ten biškį formą palaikyti, nes galiu pasakyti, buvo labai blogai. Labai blogai, nebuvo kur sportuoti, jau visi klubuose, nebuvo su kuo pažaisti. Va, tokie, tai pirma... Nesi gailėjai tuo metu, kad nepriėmėjai tų pasiūlymų tuo metu? Gailiaus tikrai, kad ir iš Lenkijos nepriėmiau, kad iš Prancūzijos turėjau probį, bet irgi labai anksti gavau pasiūlymą. Tai nu, kažkaip nesinori taip skubėti į antrą lygą važiuot Prancūzijoje, taip ten lygis geras, bet nu, visada apgalvoju, kažkaip ten buvo vasaros pradžia. Gegužės gal 3-1 net gavau ten pasiūlymą. Tai va. Debiutuotų Štauragę minčių nebuvo kilę, jau bent šiek tiek, kad išbėgti tą žaidybinį ritmą palaikyti. Pasijuokdavom su tėvu, kodėl. Iš tikrųjų buvo gal net ir arti šitas. Aš šiek tiek užsiminėjau apie brolį, tai dabar vasarą laukia. Turbūt pirmą kartą žaisite profesionaliame lygyje vienoje komandoje su broliu, tai yra vasaros MRB lygoje ir ten jūsų komanda vadinasi Komandorai. Ką apie šį turnyrą gali papasakoti ir kokie tikslai ten?
Tai labai smagu iš tikrųjų bus išbandyti jėgas. Vakar kaip tik dar žiūrėjau ACB komandos, ACB lygą. Tai... Pasilgęs krepšinio. Jo, pasilgęs krepšinio, bet vaizdelis nekoks buvo. Tai tikiuosi, kad mum taip neįvyks, kad ateisim ir tokiam lygį sužaisim. Sportuojam visi, ruošiamės tam, nes tikrai tikslas koks yra, nu, negaut traumas. Palaikyti formą ir pajusti tą žaidimą, nes čia labai svarbus iš tikrųjų mum tas turnyras yra, nes tiek laiko be 5 prieš 5 praleisti, tai yra labai sunku. Aš dabar net neįsivaizduoju iš tikrųjų, kaip reikėtų paimti kamuolį į rankas ir eit žaisti 5 prieš 5. Vaidas Baumila ar Baumila, aš vis maišau, kai ten kirčių kirčiuojama. Žinau, kad komandai pas jūs ruošiasi irgi rimtai ar daugiau paimtas tiesiog dėl veido? Jis daug ir paimtas dėl veido būna. Jo, vėl dėl. Bet šiaip jis tikrai žaidžia neblogai, ta prasme, man tai visai patiko ta idėja, kad pajungt žymių žmonės neiškrepšinę šį turnyrą, galbūt pritrauks dar daugiau masės į turnyrą. Tai gerai, jeigu jis galės išbėgti 50 minučių, nes tikrai ten tempas bus nemažas, per savaitę gal 7-8 grajai, taip, tai man atrodo, tai kodėl ne, pagelbės. Kaip ir sakiau, čia yra. Su broliu bus pirmas kartas, kai va taip pažaisit. Taip, su broliu pirmas, galvoju, ne, tikrai niekur nėra tekę žaisti kartu. Šiek tiek amžiaus skirtumas buvo per didelis, taip. Kad būt prasilinkėt ir tauragiai. Man čia šiaip klausimas, visą laiką, kai būna broliai vyresnis ir jaunesnis, nesvarbu, kuriam kokiam lygį žaidžia, bet vyresnis, kiek teko man galėti, vienas prieš vieną laimį visą laiką. Kaip pas jūs yra? Tai taip ir dar, Matas gal kitą nuomonę turi, bet... dar, ne, yra brolis laimėjęs prieš mane, bet labai retas atvejis. Aš esu girdėjęs, kad ir Lekavičius nuo savo brolio gauna vien prieš vieną ir dar yra girdėjęs atvejį įvairių. Tai vienas prieš vieną, žinai, čia patirtis, aš ką ateinu, bratki savo su užpakaliu nusistumiu ir viskas. Čia dar ir pozicijų šiek tiek skirtumas yra, tas fiziškumas, ne tas. Šiaip brolis konsultuojasi pas tave, kaip pas vyresnį, jau daugiau mačiusi, vis dėlto dabar irgi svarbus sprendimą Matas priėmė, su Neptūnu pasirašė 2 metam berods. Taip, taip, su broliu, va dėl šitos, dėl ateitiesio Klaipėdoj, tai tikrai kalbėjom, nes gal patys girdėjote ir ten LKL, o Lietkabelis domėjosi Rytas, Neptūnas, užsienio komandos, kurio žaidžia Champions League ar Eurocup'e, tai, nu, nežinau, jis yra dar jaunas, jis Klaipėdą puikiai žino, treneris jo norėjo, skambinėjo, kiek žinau, agentui, su agentu labai dažnai bendravo, ko nebuvo iš kitų komandų, plus 2 metų kontraktas, tai tokia gera stotelė tobulėti jam. Apskritai, Gaidamavičiaus pasilikimas Neptūne, man atrodo, šią komandą tikrai sustiprins ir tavo pačio broliui bus gana nebloga. Terpė atsiskleisti, vėl apie kočį sezoną, Matas tikrai gana solidžiai atrodė Lietuvos krepšinio lygoje. Šiaip žiūrėdamas į brolio žaidimą aikštėj, matai savo kažkokią kopiją savo veiksmus ar kaip per daug skirtingai žaidėjai esat? Šiuo metu gal skirtingiau žaidėjai esam, bet tai ką, pagrindinis gal koks aspektas, tai dėjimai turbūt. Abudu mėgstas. Jo, o šiuo metu tai mano tokios pozicijos sviruojančios yra, tai brolis va, antras, pirmas numeris, aš jau tai ketvirtas, trečias toks esu, tai aš pokrepšiu labiau ten maluosi, tai skiriasi pozicijos. Negaliu kažką dabar jau lyginti, jis jau greitesnis, atletiškesnis gal. Tiek. Bet šiaip iš Tauragės, tų kilusių krepšininkų ne tiek ir daug bandžiau ieškoti prieš podcastą. Rokas Gedraitis yra iš Tauragės, bet jis ten visą jaunystę praleido, nes kažkaip man Gedraitis asociuojasi su Šiauliais visada. Mes su Gedraičiu šitą temą buvom kažkada palietę, tai nustebau, kad iš Tauragės yra. Tai jo, ten jo viso šaknis, jis gimės Tauragėj, bet paskui vat, keliai patraukė. Ir tik metų skirtumas tarp jūsų, tai neteko treniruotėse pasilengti. Jis, man atrodo, ten vaikystė ir išvažiavo į Šiaulius, jeigu aš neklystu, bėjau kažką pamiluoti.
Aha, tai daugiau kažkokių krepšininkų už Tauragės, bent jau aš Milaknis dar buvo kažkur prašyta, bet jis tikrai kaunietis irgi nemanau, kad čia teisybė. Čia Tauragės klubo buvo toks iniciatyva padaryti, kad būtų Milas iš Tauragės. Pasisavint. Aš manau, kad dar atsiras, kas komentaruose parašys, kad yra iš Tauragės, ten senesnių krepšininkų, atsiprašau. Gali būti, bet aš dabar apie tą jaunesnę kartą galvoju, tai nelabai kas ten daugiau. Nes šiaip mes patys, kai važiuodavom į Tauragę žaisti, tai mums ten visą laiką būdavo pragarą žaisti su jais, nes ten būdavo neblogų žaidėjų ir labai labai tikriausiai agresyviausias miestas krepšinio prasme būdavo mums. Tai aš jeigu nemaišau ir neklystu, man pačiam prieš Taurą yra tekę žaisti, bet jis yra... Tu žaisdavai praktiškai už visus metus, kurie yra vyresni už tave, ir už 91-us, ir už 90-us. Tai jeigu aš neklystu, su 91-ais man teko su Tauru dar aikštėje susitikti su Birštono komanda. Aišku, aš ten ant solelio daugiau sėdėjau, Tauras būdamas dviem metais jaunesnis daug žaidėjau, bet kažkas tokio lyg buvo. Tai Tauragė tikrai gana nebloga būdavo. Aš tai tik prisimenu, kad Tauras mane buvo priėmęs į 1LT į draugus, kaip jau labai labai senai. Čia pau 16 spėjų čempionatą. Aš pakvečiau priemį ir labai džiaugiausi. Gavau, tikrai pakvietimų tada. Tai kaip tik prie tau 16 čempionato norėjau ir pareit. Gana seniai buvo, bet tas užgriuvęs dėmesys vis dėlto, tai buvo čempionatas Lietuvoje, pilna Kauno sporto halė, finalas su Ispanija. Na, 16-mečiams turbūt ant pečių užgriuvo per daug šiek tiek to dėmesio, ar ne? Nežmoniškas buvo dėmesys. Kur pasisuksi žurnalistai, trenerių pilna visur, tiek lietuvių, tiek iš užsienio skautai, agentai. Čia mum vaikam tuo metu kažkas nerealaus atrodė. Per teliką rodo, TV3 ten. Internetas visas mirga tik apie mušneką, visi rezultatai geri buvo tiek olimpiniam festivalį, auksą laimėjom, tada, jau tada ten buvo kažkas taip nerealaus atrodė mum ir paskui už kelių mėnesių Kaune čempionatas. Tai tikrai buvo įdomi tokia patirtis. Dėmesys nežmoniškas pasikartos ir nežinau, kiti susitvarkė, kiti ne. Paskui gal truputį pripratom. Rezultatui, manau, tas nepakenkė, bet nelabai norėčiau daugiau tą patirti, nes labai neina susitelkti vieną dalyką. O nebuvo taip, kad po čempionato vis tiek 16 metų daug dėmesio esi pagrindinis komandos žaidėjas, kad šiek tiek to nosis pakilo į viršų ir kad pradėjai per gerai apie save galvot. Vis tiek dabar jau praėjus tiek laiko, manau, objektyviau gali įvertinti tą situaciją. Gal ir buvo. Mes su Grigoniu draugai esam, tai vat sakė, Grigas sako, kad buvo į žiaurį pasikėlę. Čia dublerėse, Dimšiukas tą patį pasakė, gal kažkiek, bet žinot, dublerėse vėl yra kitaip. Jaunesnis ateina, ten yra jau dublerėse, kiekvienas, kas dublerėse žaidė, yra, žino, taisyklės dublerėse, jaunas, viskas ten. Ir eina mūsų sistemos senos, nežinau, iš kur atėjusios ten 10 metų atgal, tai gal jiem tai pasirodė, kad mes ten ar liepiam kamolius sutvarkyti specialiai, išmėtom kamolius, kad nu, tokių visokių vaikiškų žaidimų prisigalvodavom, ten visada tašės duodavom nešti ir panašiai, būdavo visko. Čia, man atrodo, labai daug kartas yra dalykas. Netgi esu girdėjęs, kad Arvidui Saboniui teko NBA ten laikraščius atnešti ir kažką tais pirmais metais. Kuris jau pirmais metais buvo gana solidaus amžiaus. Taip. O šiaip dar grįžtant į tą 16-mečio gyvenimą, vis tiek jau ir šiokie tokie pinigai dublerių komandoje pradėdavo pasisbirėti, ar kontraktai buvo? Jo, aš po čempionato iškart pasirašiau. Ne, aš po čempionato dar nepasirašiau sutarties. Aš kai gavau traumą peties, tada man Žalgiris pasiūlė 4 metų sutartį, jeigu neklystu. Tai taip jau buvo, na, pas mane buvo tikrai, manau, didžiausi pinigai iš visų dublerių. Turėjau geriausią sutartį, nes, man atrodo, prie Romanovo lyg pasirašiau, jeigu neklystu. Tai čia Kalnietis pasako, kas pagrindiniai komandai darėsi tuo metu, tai jaučiau su dubleriais buvo panašiai. Taip, tai žodžiu, tas irgi toks įdomus sutarties pasirašymas, su agentu susitinkam, su tėvais. Tai agentas sako, tai pakalbėjau su Motiejūnu, sako, tai rašyk kokius nori skaičius, sako. Okay. Mes matai tokių metų 100 litų iš mačiutės gavę, labai džiaugdavomės gimtadienio progą. mano pirma alga taip pat buvo 300 litų.
Tai čia buvo, čia dar likdavo. Nusipirkau kompą, viską taupiau, mama ten taupė mano pinigus. Tai tėvai biškai pakontroliavo, nes jo. Kalnietis, kai pasakau vienam podcast'e, kai bankomatė pamatė pervestą sumą, būdamas dar 18 ar 19 berods metų, sakė, nežinojo, kas darosi. Taip. O šiaip dar, tą dublerių kartą aš peržiūrėjau sudėtį, na, panašu, kad komanda su atmosferos atžvilgiu buvo labai, labai stipri ir apskritai, ir žaidybinė prasme, Dimša, Venė, Grigonis, Tamulis, Kariniauskas, Vecvagaras, Kučas, čia yra berods 11-12 sezonas, kai trečią vietą laimėjot. Taip, taip. Palaikot ryšius, kaip suprantu, ir toliau praktiškai visą tą kartą? Taip, tai Kariniauskas, Dimša, Grigonis, Vecvagaras, dar su Vecvagaru žaidžiau kaip tik Lenkijoje pas Budzinauską. Tikrai palaiko, mes esam geri draugai visi. Manau, šitas mus yra labai su kaip pasakyti, šita atkarpa dubleriuose mus ir vat, pakilėjo šitą, kad mes esam labai, labai geri draugai. Užsiminėjai apie Budzinauską, jis kaip tik taip pat yra buvęs pas mus podcast'e. Kokie atsiliepimai apie šį trenerį, man tai labai didelį įspūdį palikęs, kaip žmogus visų pirma yra Mindaugas. Taip, labai geras treneris, žinantis savo darbą. Matot, vėl pasikartosiu vieną dalyką apie Lietuvą, jis yra čia neįvertintas kaip treneris. O ten Lenkijoje jį visi puikiai žino. Absoliučiai, bet kam pasakysi. Iš krepšinio pusės visi žino, daug kas jo nori visada, kad ateitų jo komanda, nes jis, kai atėjo pirmą sezoną į Lenkiją, jis labai ten pradėjau skaityti vieną pergalę, antrą, trečią, ketvirtą, ten stebuklų prilygino, jis netapo, man atrodo, metų treneriu tuo metu. Tai man patiko pas jį, žaidžiau 2 metus. Aišku, ta nelemta nelaimė jam, liga išlindo, netikėtai šokas buvo komandai didelis. Tai nežinau, dabar senai bendraus treneriu, bet noriu perduoti linkėjimus jam, stiprybės, tiek šeimai jo, tiek jam. Tikiuosi įveiks. Visi be abejo tikimės to ir šiaip čia tas vienas iš retų atvejų, kai treneris vertinamas užsienyje daugiau nei Lietuvoje, pas mus kaip tik atvirkščias variantas, kad treneriai Lietuvoje mes atrodo jos laikom labai aukšto lygio, užsienyje tokio pripažinimo nesulaukia, tai Budzinauskas tas atvirkštinis, sakyčiau, variantas. Dar šiek tiek apie tas jaunimo rinktines, kadangi jau pradėjom kalbėti apie trenerius, dar su viena įdomia asmenybė teko padirbėti, turbūt jau žinai, linko krypstų, tai yra U20 čempionatas, Tomas Pačėsas ir na ten tų istorijų skandalų buvo labai daug, tai pasirink visų pirma įdomiausia, apie ką noriu pakalbėti, aš paskui paklausiu kitų klausimų gal. Kiekvienas žmogus, kuris yra dirbęs su Pačėsu, galim klausti ir visi turi istorijų pilną, tai... Tai aš gal pradėsiu pirmą susitikimą, kaip susirinkimas ten vyko mūsų kambarį kažkokį ten žiūrėjom. Nu, žodžiu, susitikom pirmą kartą. Pačėso pirmi žodžiai buvo, karočia, nei vieno jūsų nežinau, visi čia lygus man, mes tokie pakė, okei. Ten, nu ir va toks įspūdis, tai supratom nuo pačios pirmos dienos, kad bus ragas mum. Nežinau, kaip daug geriau pasakyti. Treniruotės turbūt, na, su Mantu Mackevičiam, kaip tik irgi turėjau taip. Interviu, pasakojo, kad, na, būdavo kosminiai krūviai iš tiesų. Kosminiai krūviai buvo. Aš tą vasarą grinai persisportavau, nes aš dirbau su Žalgirio treneriu Justu Grainiu mėnesį iki rinktinės. Nu ir va, sako, taurai būsi pasiruošęs taip toliau ir tada per 12 dienų stovyklą mes turėjom pusę dienos laisvą. Bet tos treniruotės, nu, sunkiausios man niekada nebuvo skaudėję kelių, ten pečių ar visų kitų, visi išmirę buvom, man tai iš vis dvigubas krūvis buvo, nes tikrai nuo širdžiai ten sportavom su Justu ir tai realiai, nu, kažkas nerealaus, nemoku net pasakyti, skausmas, ledas, dėdavomės visi ledą, kur nesam, dar tokiam amžiui. Tai jau 20 jau taip. Jo. Manau, nepaskaičiuoti krūviai buvo net treneris va, fizinio rengimo Munius, Tomas Munius. Jis sako, jeigu Pačėsas išvažiuoja šiandien, sako, šiandien treniruotis nedarysim, nes... Tai realiai, jis pradėjo čempionatą, tikriausiai jau jūsų kreivė formos buvo besileidinti žemyną, net. Tokia pusėtina buvo, iš tikrųjų paskui leido pailsėtis mum, bet...
bet ne, mano forma tai buvo tragiška, galiu pasakyti. O kas ten buvo su Tomu Lekūnu? Ten daug įvairių kalbų sklinda. Vis dėlto du žaidėjai netoks dažnas atvejis, kad būtų atkabinti tokiame amžiuje nuo rinktinės. Kažkokią drausmę, kaip suprantu, pažeidė. Kažkas tokio buvo. Taip, aš nepasakysiu nieko naujo, nenoriu čia kažkaip negražiai pasakyti dėl jų, bet tai dėl alkoholio buvo. Spėjo kontrolė tam buvo šiuo atžvilgiu irgi labai didelė. Jo, tai mes pasportavom ir rytinę treniruotę, susirinkimas vėl rūbiniai ir pasako, toliau važiuojat ten tie žmonės į kitą stovyklą, sako Mockevičius su Lekūnu į ligoninę, tik pasitikrinti alkoholį, tai va tokia istorija. Bet Mockevičius liko toje komandoje, jis vėliau važiavo, jis paskui skundėsi, kad... Oje, atsiprašau, ne Mockevičius. Taip, taip, aš dabar irgi užstrigo pavardė, su Lekūnu dar vienas žmogus buvo taip. Mockevičius, dabar supyksit irgi draugai. Zinevičius, Zinevičius. Jo, jo, tai juos du pakvietė ir, nu, ir priputė žmonės, va tokia istorija. Mm-hmm. Ačiū esu su tokiais dalykais, buvo mus perspėjęs. Ar pagaus rūkančius, ar pagaus geriančius, iškart nesvarbu, per basket news, per krepšinis neatsako, per visus portalus krepšinio įmanomus jūs sužinosit šitą. A, tai tas pats Mantas Mockevičius pasakojo, kad jisai traumuotas, kaip ir turėjo žaisti, na bent jau jo tokia versija, kad taip, jisai ir treneris apie tai žinojo, ir na, bent jau kaip jisai pats tame interviu išreiškė, prarado meilę sportui. Mhm. Apie tave patį, pačiasas prieš pat stovyklą irgi, kiek atsimenu, pasakė, kad niekas dėl vietos dvyliktukė negali būti ramus ir Tauras maždaug turės išsikovoti vietą ir jis negali čia jaustis saugus, kažkas tokio buvo. Taip. Tai man buvo visokių minčių, iš tikrųjų, tiek su tėvuku kalbėjau, su šeima, sakau, gal net reikia nevažiuoti, nes nu, esu labai blogoj situacijoj, kūnas visas skauda. Ir dar paskui, taip, ir žaidimui man tas atsiliepė, aš žaidžiau labai blogai, ten iš tikrųjų tiek pasiruošime, tiek čempionate, gal vienos kitos varžybos tik buvo geresnės. Ir tai va, sakau, tos mintis aplankė, bet jau tėvai buvo bilietus nusipirkę, žmona buvo su draugė nusipirkusios, nu žodžiu, visa šeima suvažiavo į Taliną, tai ai... Čia ko gero, jeigu būtum nevažiavęs, tai būtų skalpavę visi dar labiau. Dar tikrai. Labiau būtų atsiliepę mano tikrai karjerai. O dar šiek tiek grįžtant apie tą pėties traumą, buvai užsiminiai, kiek manai ji buvo svarbi tavo karjeros pradžioje. Kiek laiko tu buvai iškritęs iš rikotus? 7 mėnesiai, taip, per MKL pusfinalį patyriau traumą, dėdamas į krepšį. Lūžo tenais, trūko, skilo viskas, kas įmanoma, turbūt. Labai sunki reabilitacija buvo. Čia kuri ranka buvo pati? Dešinė. Jo, tai irgi įdomiai grįžau paskui ten, nu, pati reabilitacija pirma ten su gumom visokia, paskui ten svoriai, tai aš grįžau toks. Tai aš 17 metų iš tangą stūmiau 105, sverdamas 85 kg ten. Tai aš, nu, ne į tą pusę gal pasidariau, bet aš labai sustiprinau tą petį ir toks, paskui nebe toks lankstus, vikrus, grįžau gal į tą krepšinio aikštelę. Tai labai atsiliepė, nes jaunam vaikui gauti tokią traumą psichologiškai labai sunku. Ir paskui po pėties traumos, čiurnos prasidėjo. Alkūnė, buvau irgi ten 2,5 mėnesio iškritęs, nu žodžiu, po šitos pėties traumos sekė viena po kitos traumos ir taip vat kas 2-3 mėnesius grįžti, pažaidi vėl reabilitaciją. Man yra tekę girdėti, kad būtent po pėties traumos sunkiausia yra metimą atgauti. Taip, tai va, ką norėjau pasakyti apie gumas, ten pradėjau su gumom ir visada tą palaikiau, nes reikėjo, tikrai visada stiprinom, nes Čižauskui buvo ta pati trauma, jau biškį žinau jo, tai ką reikia daryti, tai net metimas iš čia mano. Va čia užsikėlė, nes grinai raumenis, va tai buvo pripratę 7 mėnesius ten visokius pratimus daryti, tai metimas totaliai pasikeitė, labai pakenkėtas, nes turėjau tikrai gan minkštą metimą ir va taip tą traumą pakeitė tokį. O tuo metu jau baiginėjai mokyklą, nebuvo pasiūlymų, ar pasiūlymų net nebijoju, kad buvo važiuoti studijuoti JAV? Esam... Pasiūlymų gal nebuvo, bet esam šnekėję su mano brolio agentu Rutkausku.
apie šitą dalyką. Jis man pasiūlė, pakalbėjom kelis kartus ir taip nieko plačiau, detaliau ne. Na, tuo metu tu jau turėjai kontraktą su Žalgiriu. Taip, aš turėjau su Žalgiriu, aš 4 ar 5 metų kontraktą su Žalgiriu turėjau, jeigu negalėjau net pabėgti ir manęs būtų turbūt nepaleidę, nes tai buvo garantuota sutartis. Tas sezonas su Dubleriuose pačiam jau buvo tas, sakyčiau, toks proveržio, apie kurį kalbėjau, kur buvo stipri. Ar jau buvai tuo metu, galima sakyti, sugrįžęs plius minus į tą formą, kai buvo prieš traumas? Čia apie po... Taip, po traumas 2011-2012, berods, kai Grigonis, Venė, Dimša, ta legendinė Žalgirio Dublerių karta, kur trečia vieta NKL čempionate. Jo, jau tada, tai čia man atrodo, čia gal jau 20 metų mums buvo visiems. Tai taip, jau ten buvo mano geresnis sezonas, iškart tada mane išsiuntė į Lietkabelį. Aš jau tikrai jaučiaus pasiruošęs LKL-ui ir gan neblogai ten žaidžiau. Aišku, patekau vėl pas labai gerą trenerį Gintarą Leonavičių, kuris labai moka žmogus tvarkytis tiek psichologiškai su žaidėjais, tiek aikšteliai. Labai, labai nuoširdus treneris geras. Tai jis man irgi padėjo šitą ir man atrodo po to sezono net Žalgiris buvo labiausiai patenkintas mano iš visų ten kitų žmonių, kas buvo paskolinti ten LKL'ui ar užsieniui, labiausiai buvo patenkinti, nes nelabai tikėjo, kad galiu žaisti LKL'e ir dar tokiam ir visai neblogai. O atsimeni savo debiuto Eurolygoje, berods su Müncheno Bayern klubu, kas tada dėjosi galvoje ir vis tiek kažkokie prisiminimai turi būti išlikę? Atsimenu, taip, nu galvoju, išleis dabar, čia minutį kokiai dviem, gausiu kamolį ir iškart mėsiu. Panašiai ir buvo iš tikrųjų. Kažkaip gavau ten kamolį, veržiausi, vidutinį šokau mesti, paskui nuo Jankio gavau belekiek. Ten sako, nu blemba, sako, negalima, išeini tu jauną, sako, iškart tokį padarai sprendimą. Sakau, sorry, dėdė. My bad, sakau, Janky, nepyk. Ir gavom tas varžybas, aišku, nuotaikos dar tokios buvo, dar šitas, tai aš paskui kelias dienas galvojau apie šitą. Bet jau čia Jankūnas taip sudrausmina, kur nereikia, neišauk nieko, ne, tiesiog pasako ir tu pats supranti, ne? Jo, tai Jankis labai tvarką palaiko ten ir visi žino tiek taisyklės, visi jo klauso. Ir ypač jauni žaidėjai, jis autoritetas yra. O daug tų taisyklių vidinių rūbinėje, bent jau tais laikais buvo? Būdavo. Tai visokios taisyklės, tiek baudos, tiek pavėluoji kažką ir telefonas suskamba, jau kažką tu pirki komandai. Užtenka, kad suvibruoja telefonas spinteliai. Nu, žodžiu, visokių ten už taškus. Nu, tai kaip dabar, Žalgirit, viskas panašiai ir išliko. Jankis tą eilę metų tęsė ir tobulino. Bet tas perimas vis tiek, kai esi Žalgirio sistemos, Žalgirio dublerių yra toks natūralesnis. Nėra, kad esi įmetamas tiesiog į karštą ugnį. Taip, nes dubleriai daro tą patį, ką daro Žalgirio vyriausias treneris. Tai tada buvo Zūrasas, kažką bandėm tą patį daryti, tiek pat deriniai, gal pavadinimai tik skirdavosi. Ir tai gal truputį supaprastinti, ta prasme, gal nėra tiek daug, ne, derinių šitų visų. Taip. Gal yra tiesiog sumažintas kiekis. Taip, bet tu darai, tai treneriai visada įdavo žiūrėti dublerių Žalgirio treniruotės ir bandydavo tą patį mum pritaikyti. Labai paprasta sistema. Su kuo galbūt iš tų laikų, nežinau, ir iš jaunimo čempionato, ar iš Eurolygoje, tiksliau prieš ką galbūt žaidžiant, na, buvo tas didžiausias įspūdis. Nes šiek tiek dar išsiplėsiu. Peržiūrėjau aš, tarkim, tuos čempionatus, kas žaidė, tai tarkim, ispanai, kurie triumfavo tame U16 čempionate, lyg ir didesnių žvaigždžių neturėjo. Jaime Fernandesas, Diezas, na, vidutiniai, sakykime, dabar taip žaidėjai. Dario Šaričius vėliau jau tik atsiskleidė, bet tų tokių super mega žvaigždžių lyg ir, na, per daug neišaugo. Ar kažką galbūt papildytum? Tai mes gal su dubleriais, kai žaidėm Eurolygoj, jaunimo Eurolygoj, tai mes finale susitikom su Hezonija ir Šaričium. Va tada, nu ten baisu. Bet ir tai jie yra jaunesni. Jo, jie 94. Šaričius jie ten, tam jau tais metais jie atitiko tą lygį, nežinau, ten galėjo tikrai eiti į aukščiausias lygą žaisti Europos. Tai Šaričius įspūdis toks, kad finale 4 dublis. Bet ten nebuvo, kad suklaidom, ten 10 klaidų kažkas tokio, ar ne? Ne, čia toks 4 10 išprovokuotų buvo. Ai, jo, tai kamuoliai ir ten taškų, ten naudingumas virš 40, man atrodo.
Dabartinius tos Eurolygos jaunimo turnyrus pasižiūri, įdomu pasižiūrėti, kas auga. Jeigu atvirai, paskutinį kartą žiūrėjau, kaip mano brolis žaidė, tai kiek čia metų atgal, trys kokie gal, nelabai sako šitą. Iš tiek, kartais įdomu ten pasižiūrėti, pavyzdžiui, dabar tas pats Ąžuolas Tubelis šiais metais atrodė gana solidžiai įdomu, ar, nes palyginę, tarkim, statistiką panašą turėjo kažkada Mirotičius Eurolygos jaunimo turnyre, kaip dabar sakom, Šaričius ir šalia tokių Tubelis eina su ten 50 naudingumo balų, tai įdomu iš tikrųjų pasižiūrėti. Bet gal kiti būdai jo yra taškų ir to balų surinkimo, tai sunku lyginti labai. Jo, tai dabar galbūt pereikim prie to jau pereimo į užsienį. Pirmas sezonas iš užsienio klubų buvo Valmieroje. Ne, Rygos Barons. Ai, Barons, žinau, kad Latvijoje taip. Taip, Rygos Barons. Nesunku buvo išvykti iš Lietuvos, kas priėm, padėjo, privertė tokį sprendimą priimti. Tai dabar gal... Ne, nebuvo sunku, nes labai, labai trumpa distancija nuo Kauno, nuo Tauragės, 3 valandos iki Tauragės, 3,5 valandos iki Kauno, tai čia... Čia dar toks artimas užsienis. Jo, tai Latvijai plus broliukai mūsų, tai jie ir kalba šiek tiek jau buvau kažkiek pradedant suprasti. Ne, nesijautė. Bet tuo metu jau su Žalgiriu nebuvo, jokių sąsijų, kontraktas buvo pasibaigęs ir buvo paleistas. Taip, buvo viskas. Žinot, kur buvo labai sunku žaisti? Rumunijai. Mano pirmas išvykimas po Žalgirio. Aš važiavau į tryoutą Varezėje Italijoje ir nu, ten nesigavo, nes nu, ten žaidė Brandon Davisas, Waynesas, žalgiriečiai vat, buvę, ne? Clay Thompsono brolis. Nu, mano pozicija buvo, aš galėjau ten gal ir pasilikti, bet dėl žaidimo tai nežinau, būčiau prasidėjęs turbūt visą sezoną. Tai nusprendėm su agentu važiuoti į Rumuniją, va ten buvo labai, ten atvažiavau, va toks pirmas vaizdas, aha, 15-20 metų Lietuva atgal, va taip. Bet kiek girdėjęs, na, Rumunijoje kas vilioja, tai pinigai ten neblogi. Pinigai geri, tikrai. Ypač tuose topinėse komandose, kaip Klužno Poka, dabar Tarolį žaidžia, man atrodo. Drungilas Kariniauskas žaidė. Jo, tai ten... Teko ir su Vaidu Pečiku kalbėti, labai džiaugiasi jisai atlyginimu. Taip. Tikrai, ten pinigai yra... Jeigu įsitvirtini ten, kaip užsienietis, lietuvis, serbas, nesvarbu, jie gal labiau ta šalis mėgsta, rumunai, to žaidėjus iš tų šalių, tai ten tikrai gali ir uždirbti ir 15 tūkstančių eurų per mėnesį ir dar daugiau gal net. Tai taip, daug kas įsivaizduoja, kad tarkim Taroliui dabar apsimokėtų sugrįžti į Lietuvą, bet kad nevelnio, žinant, kiek jis ten uždirba, mažai kas Lietuvai galėtų tiek pasiūlyti jam. Taip, tai žinokit, toj pačioj Vengrijoj nemanau, kad kodėl mes ir važiuojam dėl geresnių sąlygų iš tikrųjų. Tai Taroliui nemanau, kad galėtų tokius pinigus mokėti, nu, gal gerai rytas ten. Neptūnas šiuo metu gal sunkiau irgi, bet... Kitaip tariant, Lietuvos tie klubai finansinė prasme vietiniam žaidėjams labai daug ko pasiūlyti negali. Gali galbūt pasiūlyti taip. Šiek tiek aukštesnį lygį ir galimybę būti pastebėtam. Taip. Ypač tie, kur žaidžia čempionų lygų arba Europos taurėje. Taip. Tai kaip ir aš turėjau, neslėpsiu ir praeitais metais, truputėlį iš Lietkabelio susitomėjimą, bet jau turėjau pasirašęs sutartį su Šopronu. Ir šiais metais čia Nakas vat, su mano agentu kalbėjo, tai irgi pasakė, kad žinau taurą, domiuosi, bet paskui pasakė agentas apie kokius pinigus šneka, tai vėlgi, taip, nu, pasvarstai, aišku, Eurocupas, taip, bet aš irgi buvau kaip antra opcija, kiek žinau, Čianakui, tai padėjau parašą iškart, dar tik negaliu sakyti, kur. Lietkabelį Ar tęsiant tą mintį, tavo pažįstamų būtų buvę, tai gal ir tai šiek tiek grojo, kaip sakant, tai Dimša buvo, tas pats Paulius Valinskas, kaip suprantu, tai irgi būtų susilipdę, manau, visai neblogai. Taip, tai aišku, mes tie krepšininkai vieni kitus pažįstam, čia nėra kažkokios didelės adaptacijos ateinant į tas komandas, plius Čianaka visi giria labai, kad geras treneris, tai į tokias komandas nėra sunku ateiti, gal vat, sunkiau dabar, kaip pavyzdys, Dimšiukui bus iš Žalgirio ateiti pas
dėdė Šarūną. Pas dėdė Šarūną religiją. Dar norėjau paklausti, čia truputį prašokom vieną periodą, tai Jordan Brand Classic, ta legendinė, kaip čia, stovykla, kaip čia pasakyti? Nu, prestižinė tokia, kaip ten eilę metų jau vykdoma būdavo, taip. Teko tau su Romašausku, jeigu taip kartu dalyvauti ir kokie įspūdžiai iš tenais yra? Oi, vėl ten kitas pasaulis. Sakau, viskas taip greit vyko. 15 metų pakviečia tave iš MKL, kad tu tiesiog gerai žaidi, atrodo, pakviečia... Su geriausiais pasaulio žaidėjais. Jo, tai mus ten 40 žaidėjų surinko iš visos Europos į Šarūno Marčiulionio akademiją. Jau dabar nebestovi, man ta nugriauta, ne? Taip, taip. Jo, tai va ten surinko mus ir ką, nu, matai, ten sako, šitas čia su Jordanu draugas, čia šitas treneriukas kažkoks buvęs ir tie žmonės aplink vaikšto. Vėl sakau, kažkokia neįlinė patirtis, kažkoks kosmosas galiu pasakyti. O gal iš tos kartos, kas ten buvo, gal yra kas dabar iš dabartinių žvaigždžių ar iš dabartinių ryškesnių žaidėjų NBA ar kur nors? Gal nelabai iš tikrųjų kažką galiu pasakyti, nes ten 15 metų visiems buvo nelabai ir pamenu, nes 40 žmonių ten visų pirmą kartą matyti buvo. Dabar galvoju, mes galutiniai rinktiniai toj buvom, tai buvo vienas kinietis, man atrodo, jis dabar gan aukštam lygiai ten Kinijoje žaidžia, statistika gera jo, jis ten ir su Jordan ar su Nike turi sutartį, žodžiu, tai gal jisai nepasakysiu pavardės dabar, bet va, jis, kas pirmas į galvą iššoko, tai jisai. Šiaip dar kalbėjome apie tas jau FIBA čempionų lygą Europos taurę. Daug dabar diskutuojama, kaip pats vertini tą pasiskirstimą, persiskirstimą jėgų Europos krepšinėje ir, tarkim, situacija, du vienodi pasiūlymai piniginių atžvilgių, praktiškai vienodos sąlygos ir čempionų lygą Europos taurę. Kam vis dėlto teiktum prioritetą? Nu vis tiek, Eurocupas yra antra lyga Europai po Eurolygos, tai... Manau, net nelabai galvočiau Eurocupas. Vis dėlto manai, kad dar Europos taurėje lygių lenkia. Taip, taip. Tikrai lenkia. Nu, mato tos komandos, kurios sutiko pereiti. Dėl šito viruso prispaudė matyt finansinės kažkokios. Finansai prispaudė žodžiu ir čempionų lyga ten neblogas sumas išmokėjo jam. Tai kodėl ne? Aš suprantu tos klubus puikiai. Tiek pat mano būsimas klubas suspaudė labai biudžetą. Aš irgi gausiu mažesnius pinigus ir visi gausim mažesnius pinigus, nes tai yra normalu. Tiek mano brolis irgi susitarė susimažinti. Tai tie klubai, kurie išeina į čempionų lygą, tai aš juos tikrai pateisinu. Ir jie, kad pakels tą čempionų lygą ir, manau, gal net sulygins. Tai... Bet vis tiek prioritetas Eurocupas. Paminėjai, ką tik, kad pats supranti tą situaciją, taip. Kad brolius supranta, bet yra nemaža dalis žaidėjų, bent jau mano žinomis, kurie nesupranta, kad algos šį tarp sezonį krenta ir kaip manai, tai iškraipys tą vasaros turgų, nebus taip, kad rugpjūtį pusė dar be darbo sėdės ir tada ta šiek tiek kartesnė realybė smoks per sprandus. Matot, čia toks dalykas yra, kad kai kurie klubai tikrai žaidžia šitais dalykais. Gal tie žaidėjai kažką daugiau žino, mes nežinom ir pavyzdžiui, nu mano klubas... Būsimas. Būsimas, jo. Kaip man, mislingasis. Kaip man pasiūlė, tai pirmą oferį, tai sakau, net agentas man net nepasakė, man po 3 savaičių pasakė, sakau, tai kiek ten siūlė, žinai, nu pasakė sumą, tai grinai bandė pasinaudoti šitą pandemiją visam pasaulį. Grinai bando visi klubai numušti tos pinigus... Bet galiausiai pavyko ten po 2 mėnesių susitarti, tai... Čia, aišku, galima suprasti ir jų poziciją, jie bandė išlošti irgi čia žaidimus. Aš žinau, kad kiti, tarkim, yra klubų, kurie susirenka didžiąją dalį pinigų iš bilietų, iš pardavimų, o yra klubai, kuriuos išlaiko vienas žmogus, viena įmonė, ir jie gal ten nieko nepajaus, bet bendra rinkos vertė faktas, kad kažkiek žaidėjų krinta ir tą patį Eurolygai matom praktiškai visos komandos, vis dar yra jungę laukimo režimą, kas Svelis jau pradėjo komplektuoti stipriau, CSKA Milutinova, bet Milutinovas jau buvo ten faktas, kad 3 mėnesiai sutartyti.
tai neįgiama labai atkakliai taip, taip. Tai buvo, o daugiau, na, Armanės, va, kuriam turbūt, nežinau, kiek virusų reiktų, kad tą biudžetą susimažintų, o visi kiti klubai laukia toje pačioje Lietuvoje, dar pirmi tik žingsniai dėdami. Bet aš manau, pavyzdžiui, kad bus galima tada rūpiučio rugsėjo mėnesiais nugvirbti labai gerų variantų klubams. Tai prasme, kad bus tokių, kur tikrai vau žaidėjai, kurie be klubo yra ir sutik žaisti ir mažiau. Bet čia, na, vėlgi, gali išlošti, gali pralošti. Gali būti, tikrai lauk žaidėjai kažko geriau ir, ir klubai 100% tikrai naudosis. Ar jiem spaudžia finansai, ar nespaudžia, jie bandys tikrai sumažinti, nes dabar žaidėjų kainos rinkoje yra labai kritusios. Man, aš su keliais agentais kalbėjau, tiek su brolio, tiek su savo, tai sako, kad dabar... Žodžiu, taip, atsiunčia žinutės, kad market right now is very low. Labai žemas. Tai va tokios. O tokiom smagesnėm temom, kokioje lygoje galbūt svajotum artimiausių metų žaistum, kur matytum, tarkim, nežinau, artimiausių metų save, na, ne kitą sezoną, kur jau pasirašęs kontraktą, bet kur ta šalis, kur galbūt norėtum nusėsti, kur įsivaizduoja tavo žaidimo stilius labiausiai tiktų? Tai iš tikrųjų norėčiau sugrįžti į Lietuvą, gal Nes su žmona čia vaikelio va susilaukėm prieš 9,5 mėnesio, tai norėtųsi tokio gal stabilumo, norėtųsi, kaip agentui minėjau, gal kokių 2 metų kontrakto su kokia nors Lietuvos komanda, kad stabiliau kažkas būtų, kad net netrauktų mane į ūsienį, bet nežinau, kokia šalis po LKL dabar... Gal Italija kokią labiausiai taip norėčiau. Dėl gyvenimo sąlygo ar labiau? Ar... Nu, manau, jo, dėl gyvenimo, dėl visko. Graži šalis, geras lygis, geras čempionatas. Dar jeigu kokia komanda žaistų čempionų lygų į ten vietinę, tai iš vis būtų super. Dar šiek tiek ne į temą, kaip sakant, teko visai neseniai skaityti, tiksliau klausyti podcastą su Grigoniu, kuris sakė, kad jo Instagramo niką, kitaip tariant ir pravardę, prilipdė jam tu, Grigulica, čia teisybė, Radulicos ir Grigonio mišinys. Jo, tai ten visiems buvo lipdomas pravardės, bet aš buvau sugalvojęs Grigoniui Grihaną, kaip Rihaną, dainininkę, ten Dimšiukui... Mišelė, nes Dimšos pavardė, nu, kaip čia pravardė, tokia būdavo Dimša, palaukit, pamiršau, labai jokinga buvo. Nu, nesvarbu, peršokam tą, tai va, Dimšos visokios būdavo pravardės Mišelin, ten Mišelė Pfeiffer, va, tokių aktorių tenais, Tamulio geriausiai lipdavo, Tamulis. Kotletas, šnicelis, tarkis ten, nes iš kedaininų žodžių, ten visokių prigalvodavom. Tai smagiai dubleriuose panašu laiką leisdavo. O kas iš trenerių tų, su kuriais teko dirbti, palikęs yra didžiausia įspūdį, jau kalbėjom apie kelis iš jų, bet na, karjeroje jau tikrai matėjai jų daugelį ir užsieniečių matėjai ir lietuvių. Ką galbūt dar išskirtum be jau minėtų Pačėso, Budzinausko? Tai iš dublerių, tai vienareikšmiškai iš Štombergas. Gaila, kad tik jis trumpai mūsų treniravo, Zūrasas pasikvietė į Žalgirį iš karto pagrindinę. Ne Zūrasas, gal meluoju, gal tik kitą sezoną jie labai... Tas laikotarpis labai mėtėsi, viskas visiems turbūt susimaišė. Prie Romanovo visko būdavo. Bet šiaip dar šiek tiek apsistojant, turbūt Štombergo figūrą, man tai iš esmės keista, kad jis taip ir neįsitvirtino kaip treneris aukštame lygyje ir dabar jo nebematome šią profesionalą. Aš irgi, pavyzdžiui, tikėjau, kad Štombergo gali išaukti elitinio lygio treneris. Tai tikrai galėjo, nes jo mąstymas, jo supratimas krepšinio... tikrai aukštas, tas IQ labai aukštas jo ir aš manau, nežinau, čia mano nuomonė, gal jis tiesiog nepakilo į tą aukštesnį lygį, gal todėl, kad jis pats nelabai norėjo. Jis turi ten savo verslų, kiek žinau, tai jis, manau, ten visą dėmesį nukreipia. Tai vat viena tokia priežastis mano nuomonė. Galim tuomet toliau eit per trenerius, kas dar iš įdomesnių vis tiek Žalgiryje, užsienyje. Taip, paskui Tomas Masiulis pakeitė Štombergą irgi. Nu... Bet pozicijom tai tau labai naudingi treneriai, kaip ir gausi Masiulis ketvirtas numeris, Štombergas taip pat trečias, ketvirtas iš esmės. Jo.
Tai Štombergas iš vis vaikystės mano idealas. Ten čia turbūt visų mūsų kartos, aš taip. Porą metų vyresnis, bet Štombergas irgi atsimenu buvo mėgstamiausias. Tai ta pati asmenybė sužavėdavo labai, jo ramumas mane, man patikdavo labai iš... Taip, ir tiek teisėjai ten NKL gerbė jį labai, net patiem jokinga būdavo, kai ten prieina ten Štombergas, Sauliau, ramiai, treneri, ramiai. Nepykit, nepykit. Ponas Sauliau. Tai gal ten tik po 12 pirmų rungtynių gavo techninę pražangą, nors ten turėjo vos ne kiekvienas. Jo, bet jis ramus, bet kai supyksta, tai supyksta. Tomas Masiulis, kuo jis išsiskiria, kuo įdomus galbūt buvo darbas pasi? Tai iš pradžių labai ramus treneris, labai paaiškina viską. Nežinau, nu, jis labai stengiasi, pasakysiu taip, žaidėjų atveju, jis labai stengiasi, labai nori išaiškinti, labai nori padėti tam žmogui. Tai va tokios savybės, tai nu, treneriai, to ir reikia treneriam, kad didelio noro dirbti su jaunais žaidėjais. Ir dabar, kaip matot, jis užkopė iki Žalgirio lygio, kur tie metai po truputį ir... Tai šiaip, kaip suprantu, tau patinka labai, labiau tie ramus treneriai, kaip Štombergas, kaip Masiulis. Ir na, mes kaip kalbėjom apie pačiesą visus tas istorijas, tai kaip tavo manimu, na, ta prasme, ar tokie žmonės iš viso gali treniruoti tokio charakterio jaunimo, rinktinės jaunimo, ar nelabai? Nes man atrodo, kad... Kaip pačiesas? Jo, kaip buvo interviu su Mackevičiam, kad, na, žmogui traumą psichologinę netgi realiai padarė. Mackevičius tai labai griežtai pasisakė apie tai, pačiuose. Mes štavęs to netraukiam, bet... Jo, bet tarp asmenės, nu, realiai, tu esi arba moksleivis, arba tik baigęs mokyklą ir tu dar... Nu, tai tu esi lygiai toks pat vaikas, kaip ir visi kiti, tik tu esi matomas. Ne, tai aš dar pasinaudosiu Mackevičiaus situaciją. Nu, pačiesas tikrai negražiai pasielgė su šituo atveju. Atėjo ten, parašė irgi žurnalistam davė interviu, va, pralošėm per poną Mantą Mackevičių. Jo, buvo netgi tokia tai, frazė. Apie aš 18-19 metų žmogų. Sako Mocke, aš 2 valandas jau ant solo prasėdėjęs tenais. Sako, eik pačiesos apsidengti. Nu ir ten taip, jis perėmė tą kamuolį, bet taip... Čia ketvirtfinalio mačas, berods buvo... Šitalus, aha. Ir taip perėmė tą kamuolį ir netyčiai koja ir dėl avalį. Iš kokio 10 metrų ten. Ai, ten vos ne vieną ranką ten paleido. Jo, ir lygų pratesimas ir gavom per pratesimą. Ir po to netgi kitose rungtynėse Mackevičius jau nežaidė dėl šeštos vietos. Tai čia kiek žmogui turi būti psichologinė trauma 18-19 metų, kai tau yra? Taip, čia sakau, gal kažkas kaip ir Mocke sako, bijo apie tą pačiesą pasisakyti, bet aš ant jo jokio pykčio neturiu. Mano brolis pasižaidė, bet tuo atveju jis negalėjo tai pasielgti. Nu, rūbiniai ten irgi atėjo ten tokiais žodžiais ten. Tai aš pirmą kartą Mockę mačiau verkinti. O jis ten, ne, jis netoks vyras, kad verktų. Na, aš įsivaizduoju, aš pas pačiesą būčiau apsiverkęs per pirmą treniruotę. Tai autobuse važiuojam, Mockę ten jau sakau, viskas gerai, seni, pamirš čia. Tikrai ne dėl tavęs gavom. Aš visai, kad tada duočiau dabar palyginimą, kaip, pažiūrėti, buvo Rusija su Lietuva, kai Velička įmirė tą trajaką. Ir tai kaip tam Rusijai reikti jaustis, kuris ten, kur prasižingė, ne, kur nepataikė, būdų metimų dviejų. Tai va, įsivaizduokit, lygiai tokia pati situacija buvo panaši. Dar šiek tiek tada pabaigai apie šią vasarą, apie tą laukiantį Summer Bucket turnyrą. Žiūrėjai turbūt ir kitas komandas. Kas iš kitų komandų galbūt įdomiausia tau, su kuo bus įdomu pasistumdyti, be abejo, Jonas Mačiulis turbūt, ne, Jonas Mačiulis, prašau, 3-3, jo, čia 2 dabar besidubliuojantis turnyrai kartais. Ir labai sunku sekti vienas. Kartais sunku susigaudyti tėvų mintyse, bet šiaip tas Summer Bucket lygis man visai patinka ir ten tikrai turėtų gautis visai įdomus turnyras. Tai taip, kaip visi matė čia krepšinio gerbėjai, kad tiek jaunimo, tiek... Mes galim sakyti tokio vidutinio amžio komandą, esam gal labiau tiek jaunimą su senimu susimaišę ten. Tai manau bus labai įdomu pažiūrėti ir sakau, svarbiausia, turi žaidėjai pasiruošti tam dalykui ir svarbiausias dalykas yra negauti traumas. O kas buvo iniciatorius jūsų komandos surinkimo? Kariniauskas. Jo, Kariniauskas surinko viską. Ir dar dabar pasikeitimų įvyko mūsų komandui, nes Paliukienas negalė žaisti, Šulskis negalė žaisti, nes žmona, kiek žinau, išvažiuoja į rinktinę. Tai kas vietų jų prisimsų? Dabar ieškom, laukiam. Baumalai reiks daug žaisti. Kiek girdėjau, Tadas Jorsnikas gerai žaidžia ir
Tai man atrodo, gal vieną užtiks. Tai vieną ir galima mėgėti. Sakau, taip. Vieną jam gal užtiklę. Nes jo atsinukurbavimą, žinai, paskui gali būti sunku pakovoti. Gerai, tai ačiū Taurai, kad apsilankai mūsų podcast'e. Seksim be abejo Summer Bucket turnyrą, lauksim žinių iš to mislingojo klubo, su kurio jau, sakai, pasirašiai kontraktą. Ir lauksim startuojančių sezonų. Dėkui. Ačiū labai.